Labas vakaras, gerbiamieji krepšinio žiūrovai. Dabar grįžęs kamuolį į žaidimą. Taip pat išties jo Kšištofas Lavrinovičius. Vien 7 tritaškis pirmajame ketvirtyje. Europos taurė. Kalbėjo, kad aiškus favoritas šiandieną yra Lietkabelis. Kupsik bando atsakyti. Svečiai iš Panevėžio. Alfonas Grantas bando pakeisti šiuos skaičius ir jam tai pavyksta pasimėti. Šį vakarą Žymantas Kučas iš toli taikliai. Tai šeimininkai, Gabrielius Maldūnas. Dabar jau ne viskas vyksta taip, kaip norėtų, aišku, Maldūnas. Richards Kupsik. Adas Iškevičius, puikiai pradėjo mašą Adas Iškevičius. Dabar ir iš toli pataiko. Gary Toltonas, 2 sekundės, jau paskutinė takia skirto laiko sekundę. Valerijus Lipadėjus gynasi prieš Peinerį. Latvijo puikiai verpstė ir puikus dėjimas iš viršaus. Labai greitai atliko verpstė Peiners. Bet taigi tokia kelnio pabaiga. Emocinė banga, tas nusiteikimas dabar tikrai geresnis Lietkabelio komandoje. Komanda, kuri ilgai mačo dalį buvo besivenčios komandos vaidmenyje. Prieš tai matėme, kaip jis padėjus katastrofiškai tiesiog pakavo krepšį iš tolimo nuotolio. Dabar Peineriuk, Richards Kupsik. O čia ir pirmieji Richardo Kupsiko taškai. Du varžovai prie jo, Malcolmas Grantas bando laviruoti tarp poros varžovų. Puikiai dabar komandinė ataka. Visas bus praiko atmesti trečiajame kelnyje aikštės šeimininkams, bet tie trys taškai čia Simas Jasaitis. Įmetęs Grantas ir Koreniukas, galbūt dabar viskas per greitai vyko Lietkabelio atakoje, bet Simas Jasaitis. Jačičius perdavimas Kupsikui. Jo kova su Adu Juškevičiumi, šokdamas dabar krepšio kakoje Richards Kupsik ir Nevėžis klysta daugiau nei dvigubai daugiau sykių nei Lietkabelis. Jeigu jį pasibaigs sėkmingai, Richards Kupsik. Gailius Maldūnas taip pat atmaišosi baudos aikštelė. Richardas Kupsikas tęsia puikų savo pasirodymą. Daugiau nei 10 kamuolių, daugiau atkovojo ir šeimininkai. Volkus. Be pražangos dabar Adas Šiškevičius sužaidė su Volku. Vėliau seka ir dar vienas epizodas. Volkus dabar galbūt ir išsigrando vieną sekundę iš toli. Metimas nepasiekė tikslą, bet ir dar vienas kamuolys atkovotas. Baudos metimų skaičiai. Taip pat kaip diena ir naktis, dabar Vuvardas. Tanis Peiners bando atakuoti iš toli, tai daro nesėkmingai. Adas Iškevičius. Dabar pataik Adas Iškevičius, bent jau laikinai. Tanis Peiners. Laisvas dabar Gary Toltonas, Lipadėjus nespėjo prie Panevėžio Lietkabelio legionieriaus. Vieną žaidėją bando rasti Nevėžis, bet pražangos Aidas Šepukaitis. Intriga išlipo iki pat paskutinių rungtynių sekundžių 88. 81 galutinis rezultatas Kėdainių arenoje šiandieną toks.